Kuras. Kuras. Vilidžerio kaimelis. Einam apžiūrėti. Einam apžiūrėti. O, kas ten per namas? Kažkoks keistas namas. Palopėl. O, gal nebūtų turi. Palaugam. Keisto. Čia vistus. Nelabai kas įdomu. Nelabai kas įdomu. Vėkau, kas jūs? Kas jūs? Aš atsitikau, aš nieko nežinau. Baikit, gerai. Gerai. Iš kur jūs čia atsiradote? Aš ten buvau kažkada iš aloj, kryto lėktuvas. Ir aš vos nebuvau. Vakščiau, išsiradau šitą kaimelį. Ten su mumi, aš laikau šitas gyventojus savo brolius. Aš čia tiesiog vaikšnėjau ir pamačiau kaimelį, galvojau, gal bus. Ne, matėt kokio lėktuvą ar ne? Ne, nieko, kas čia toksai. Ai, nesąmonė kažkai tu padėtas. Nuodai! Gerai, kad golden apple turiu. Gerai, baikit. Gerai, aš tiesiog čia padarau. Kad jis įgelbėtojimėt. Mhm. Jau naktis ateina. Žiūrėkit, aš jums turiu čia stalovą. Lova čia. Oi, čia stalova. Oi. Aš einu nagoti. O, koks gražus rytas. Gerai, pasakykite viską iš naujo. Kaip jūs čia atsiradote? Pala, žinau, kaip atsiradote. Bet tai, o tai kur jūsų draugai? Mano draugai, pusė ten mylė. Pala, ho. Taigi tu su manimi skridai tam lėktuve. Palaimės gutas. Taigi tu mano vadė. Aš jis prisimenu, mes kai buvom kursantai, prisimenat jaunių. Bet jisai nebe, jisai neišgyveno. Nu, einu apžiūrėsiu jūsų kaimelį. Kaip čia įdomaus. Aš nieko neįdomaus. Va, brolis mano sėja, matat. Kur jūsų brolis? Ten sėja. Ai. Vai, jos jį nešuodau. Labas. Labas. Oje, labai atsiprašau. Nieko tokio. Ar čia vasėjai darželį? A, supratau. Gerai, jau. Jisai sakė, kad sėjai ten darželį. Girdėjau, jis ten labai garsiai šneka. Jis toksai, jo vardas žmogaus. Einu pakalbėsiu jo, su jo. Kur tavo namai? Namai yra bažnyčia. O tai, o kur tavo kiti draugai? Jie visur įsilaktų. Supratau. O, bulvį turit? Jau turit, pasistinkite. Nenoriu. O, jisai labai geras. Jo, aš matau. Jo, tik neįkriskim, bet čia žiauriai. O ten įdomu vidui.
Kas ten? Ai, kritau, skęstu, aš nemoku plaukti, gelbėkit! Gelbėkit, labu! Skęstu. Pačiupau už rankos, imtų rankos. Nu ir gėlų čia. Jo, geriau jau neįki šitoje. Aš einu pakalbėsiu su kitais. Gerai. O, bulbės. Aš einu. Matai, pasiek bulbių. Tai gali pradėti jiems. Ką tu čia pastatėjai? Ai, aš čia savo kanalį. Galite šiandien. Šiandien pakalbėti su kitais gyventojais. Gerai. Visi, negi jie žuvo, tik tai matėm. Labas. Labas. Ar turite maisto? Turime daug. Aš turiu dvi bulves. Aš turiu steką ir aštuonis. Oh.